Nu, štai virgelis. Pirmas metimas, pirmas žuvis. Ir, o, juoda, juoda kažkas. Tačiau, kad bus. Reiks tau sietelio? Reiks. Padės, va, gal Vilius. Nereiks nei šert, man atrodo, nieko. Na, padės, jis įtalinės, aš tada man su batas. Turi šoko. Užstrigo, ne? Nieko, nieko neatleis, laikyk į tempęs, neišeis pati. Čia gali būti skardis, supranti. Šlaitoks ir per šitą vietą tau gal reikia tekt. Aukštai meškirą. Reikia paforsuoti prieš krantą. Duok į prisėt vasaikotų. Kiek veiksmo, kai žmonių pilno, visi kažką veikia. Įdomu, jau žai traukia. Neblogai. Ačiū, jeigu kas nuėjo? Ne, tai išėjo. Galėjo dar grėbės, kad grėbės. Įdomu ant sadybas. Nu, tu čia labiškai pravalės, tu trysi ir susėsi. Tai faktas. Tai dar jeigu giedri. Tai giedri duosim daugiau. Ar tu duosim čia vadovą? Direktoriai. Direktoriai. Čia? Sveiki, žiūrovai. Kaip matot, visą laiką pradedam nuo tvarkelės. Reikia sutvarkyti vietą. Primėti bebrai šakų. Ne vietoje. Tai reikia susirengti. Esam prie Nemuno šį kartą. Aplink Birštono apylinkės. Tai va, tvarkomės, darom viską. Daugai bėjo šnekėt, nežau, kas jis jis daro. Tyliu, kaip jums kaltiko. Neleidžiu, Marius. Nu, prašau, prašau. Ne, tai Edvardas gal nori pasakyti. Jau, pjaunam žolės, pasiėmėm dalgį. Pasiėmėm daug daiktų. Aš šiandien, kaip visada, daugiausiai prisivežu daiktų. Paskutinis ir išvažiuosiu. Tai kiek čia, para būsim, ne? Bandysim per naktį pasidėti. Toks, ale, klubo susibėgimas greitas. Toks ekspruntinis vos ne. Su jumi žuklės kanalas, bet mes esame ir vieno, kaip sakom, dar ir klubas. Šiandien daugmaž visi žvėjai, su kuriais žvėjojam, ne svečiai, o jau savi, jau saviakai, kaip sakyti, jau klubo nariai. Jo, daromės į metus į pirtelę vieną kartą, bet ten laidos nefilmuojam, nes nelabai su žvėjimo susiję reikalai. O dabar nusprendė visi susirinkti, kiek susirinks, nežinom, ateisim, koordinatės duotus. Tai va, dabar valomės vietą. Atvažiavom biškį, tvarkos nėra, kaip visada, bet šimtų maišų. Ką apie žuvį galim papasakoti, tai tikslo konkretaus nėra. Nėra. Svarbu linksmai, gamtoj praleisti laiką, pabendrauti. Tai dieną galbūt tikėsimės karščio. Matysim. Iki vakaro, o naktį gal pabandysim kažką naktinius lieko užmest. Kas liečia vieta, jinai visiškai nežinoma. Tiesiog, per mapsą susiradom, patikinom, važiavom į vienoje vietą, sustojom, kitoje, šitą mums patiko, čia ir sustojom. O taip dėl įdomumo. Čia kažkas laidoja, kaip tau sakė, kodėl nevažiuojate naujas vietas, tiesiog pabandyti. Tai va, tau smogau, va čia mes taip ir darysim. Rimtai visiškai, nežinoma vieta, atvažiuojam, bandysim. Norėjom aplink Birštoną, va ir esam čia, aplink Birštoną. Apie vietą, tai čia, kol aš atvažiavau, kolegos sakė, kad praplaukė su valtim, tai gylis 5 metrai prie kranto, tai matysim dar atvažiuos mūsų. Su valtim dar praplauks. Jo, papilmuosim, praplauksim, pasižiūrėsim, iš tikrųjų kas čia, kaip čia ką. Tai va, ką? Tai va, aš šitas vis tiek nekalba, tai nežinau, kas jis jau. Jis paskui, jisai užbaigs laidą su savo komandu. Su darbais. Jis, kai pradės pasakot, dar ir atsibosis. Gerai, man toliau valyti. Einam valyti toliau. Tai ačiū žiūrovai už 3000 prenumeratorių. Ir to proga
mūsų klubo draugas Pukutis. www.pukutis.com. Jis teigė prizu tą progą. Tai tokie rankšluščiai su mūsų logo, vardi. Galit keliauti pas jūs, o ką reikia padaryti, tai komentare rašykite Pukutis ir viskas. Ir jūs dalyvaujate žaidime, kur galite laimėti puikius rankšluščius. Ar eisite maudytis, ar žvejojboje naudosite, čia jau jūsų pasirinkimas. Taigi, ačiū dar už 3000 prenumeratorių. Ačiū jums labai. Yeah! Ką ten, Mariu, rodai? Kaip visą laiką. Kągi, beras. Pagal naujus įstatymus žinot, kaip yra. Kaip žvejoja. Vieta turi būti tvarkinga, bet... Va, įsivaizduo. Kiek aš čia praėjau. Mokytis žmonės, nu iš tikrųjų. Argi sunku susidėti į maišelį. Dabar atėjau skarbonkė, skardinės, kitą kart koją susipjaustys. Ar... Nemanau, kad šiukštis. Nesunku, jau surinkam. Ui, maišą padarysiu. Mes tai visada pasidarom. Turiu maišą, tai nieko visų kurtingų. Tai va. Matom dar sklandytuvai. Žodžiu, oras pasaka, gamta graži. Tai gamtą reikia saugot. Plius kitą kartą atvažiavus, kitas žmogus atvažiuos. Tu vieta smagi bus, švaru gražu. Po savęs pasiliekam. Dabar už kažką turim tvarkyti. Nu ką darysi? Sutvarkysi. Darbą nes bijam. O, matom, kad nebijom tikrai. Edvardas vis dar pluša. Vietos užteks visiems. Sakė, kas norit prisijunkit. Va, matom. Čia jau turbūt pas mus atplaukė. Ne? Ja. Nu, kaip gražu žiūrėt, kai žmonės dirba. Ką ten, Mariau, rauni? Ropę. Ropę rauni. Nu jo, ruduo, derliaus nuėmimas. Nu, tu bandyk jau šitą. Brangiausia. Va, parodysim žiūrovom, kam iš įsirinko. Kam iš įsirinko. Mano miksas bus. Brangiausia serija sportinė, tai yra Brimas ir upė, kad klijuotų. Gerai. Aš imu tas, kas liko. Pas mane, opa, rieka ir skopeksas. O Mariui liko medus. Aš kaip meškinas esu, tai man va, rieka bazė, visi pasiėmėm rieka bazę. Mes pasiėmėm po 2 kg su Virgium. Vyriškai. Pigesnė tokia bazė ta. Ir aš į tą bazę maišysiu kvapas, mano bus medutis. Žiūrėsim. Gal šituose miškuose tie karšiai medų mėgsta. Svarbu, meška neišlysti. Kad meška neišlysti. Tai esmė jaukų yra, kad protestuoti dar, vat, kad nu, ne vien šiaip ant žvejot, talenkai palaida bala, bet tiesiog, kad dar ir prasitestuotumėm, kaip kas veikia. Faktas, prisivežėm visokių skonių, kadangi esam trysi. Pabandysim. O paskui, jeigu ką, dar kažką bandysim. Dar gal prisijungs kolegos ir dar jie dar kažką išbandys. Jeigu prisijungs kolegos, jo, dar tada sadinsim. Šiaip dar smirdančią bazę būtų gerai pasidaryti, bet... Bet vėliau matysim. Žiūrėsim, gal yra... Eigoj, ant kokio gali keistis. Ant šamo. Gal. Nors samas jis ir taip kimba, ant dirbos. Sakau, gal jauką granulių, pilečių. Ką tu manai? Nu, startiniam galim. Tarkim, galim susimaišyti dabar visus jaukus, kaip yra. Pasidalint per pusę ir kiekvienas vis tiek kažkokį startinį pasidarysim. Šiaip aš siūlyčiau gan nemažą tą startinį. Kad pradžioj padirbėti va taip iš pėtė, žinai. Paplakti tą tašką, žinai. Ir duoti ten ir kukurūzo, ir... Visko, kaip tu sakai, granulių, bet tau atskira ten jau, kur jis jau be nieko, žinai. Jau ten į karmuškę jau tada po biškį padavinėti, žiūrėti, gal dziko paduoti, gal matyliaus paduoti. Neaišku, kas ant kostosi, žinai. Tai. Nu, į tą bendrą masę. Taip ir darom tada. Aš tą darom. Aš galvojau irgi pabandyti supranti atskirai su dziko, žiūrėsim neis, paskui su matyliam, irgi porą padaryti. O tam, tarkim, startiniui galima sustatyti, kad be gyvų, bet tiesiog tada kultūra visą va, to.
kur turim visus tus pastančinų, kukurūzų, dar visokių miksų turim. Nu, tai vat, galim, su... leidžiam stambę, o paskui tada... Nu, paskui tai gyvus jau ten pabiškį padavinės. Dadėsim, žinai. Nes, žinai, su gyvais galiu tašką ir užsimušti. Galiu užmušti, teisingai. Galiu sudirbti. Va, paprastas labai būdas. Nusipirkit maišą, kokį 100 litrų, didelių maišų reikia paimti. Jie tada tvirti būna, storo plastiko, arba 105 litrų. Nu, negailėkit. Va, žiūrėkit. Du kuliukai čia. Vienas. Čia. Ir turim labai gerą šiukšlėmbėti vietą. Jo, ir nebus va tokių dalykų visokių. Nebus tokių visokių primėtytų. Dabar mes, aišku, turėsim viską susirinkti aplinkui, nes pagal naują įstatymą atvažiuos gamtos apsaugą, gausim baudiskis, kodėl tai šiukšlinat, nors šiukšlės tai ne mūsų. Tai va, o pasidarom vietą, maišą surinkom, hop hop, numetėm, užrišom, šone pasidėjom, naują maišą pasistatėm. Ir visada tvarka, švaru ir patie malonu sėdėti. Liuks, einam jau kučių maišyti. O, Edvardas pradeda darbą. Jo, atsidariau. Čia pirmą kartą šiaip laikau šitos kvapai ir viduj pats jaukas, tai žiauriai, nu, toks smulkus jau, ne kaip antra serija ir trečia. Varžybinė serija. Jo, čia grinai, ir matosi, kad čia grinai kepiniai yra. Bet kvapas toks stiprus, kad vat aš čia jaučiu stovėdamas. Jo, kvapas tai riveris, tai žiauriai duoda. Toks valgis. Tas biškiai toks mažiau kvapo, bet... Ne, tas toks tai natūralesnis. Biučiai tai spaudžiuojas. Toks kai ledų kokių vanilinių, nesuprasi, kai sausai. Nu, grinai dabar ledus pasakyti tikrai tokie. Tai va, tos. Žin čia. Kaip sakė, šiukšlės į... Į kur? Į šiukšlę dėžę. Du taškai. 2-0 pralošiu, nors tai, kad dar nemaišiau. O, Marius pasikūrė suktuką. Čia iš tikrųjų, kadangi trysia padedu, aš tiesiog. Įlindau ne į savo daržą. Tiesiog. Visą frakciją sumaišom. Edvardo, klausykit, čia jisai maišosi. Edvardo pasakos jau. Va, suvienodinom, toliau duodam Edvardo žodį. Tu šviesus vis tik permušu. Nu ir žiūri. O, kvepia. Kvepia? Į mane biški vėjelis, tai... Nu, kvepia, tai gerai. Vandenuko. Prašau. Nu ir ką dabar drėkinam. Aišku, kai pirmą kartą dirbi su jauku, tai reikia po truputį, nes neaišku, kiek jisai geria. Man pačiam įdomu, pažiūrėt. Na, jau jaučiasi pasunkėjo. Okay. Jau lempa jisai, aiškis. Jisai. Skaitys. Jeigu būčiau viso tą šuovęs, tai būtų per daug, bet... Dabar jisai sugės. Kokia 0,6 buvo litro, ne? Tu žiūri, susirašiai, va čia 0,75, nors va čia rašo, ne? 3,4. Na, dabar duosim padrinkt. Nu ką, kolegos, maišykitės, matau. Nes aš pirmas pradėsiu. Jeigu nieko, aš iš karto lašalė ir viskas. Aš irgi viską. Kaip pirma? Labai patinka, kad pas peilę mirėti proplėšiai. Pas mane čia ta jau yra kitokia biškė. Serija. Jinai stambesnė. Pigesnė. Jos yra 2 kg. Kaip sakiau, medų. O, žiūrėk, kiek frakcijos ten duos. Taip, žiūrėk. Kepinukų visokių, va, matosi ir riešutukų. Gerai. Visokių yra gerų dalykų, didesnių detalių. Mano jauko, aišku, automatiškai daugiau gausis. Taip, prasukam viską. Prasukam, suvienodinam frakciją. Eisime mes vandenuką. Tai atva dirbė su šitą jau, ne? Daug daugiau. Vandens čia nebijodų. Čia didesnis kiekis gali tikrai nebijodų. Kasi čia, raunam. Ta visą gali šaukti. Dar reikia. Bet jau pagėrė biškį.
Galėjau gal ir dar visą. Drėliai iš karto apsukų, klampumas padidėjo. Nu va. Pažiūrėsim. Nu, Edvardova. Mano jaučiasi tokia rupesnė. Bet vat liupnumas tai toks panašus jau buvo. Štai gal vieno gamintojo. Bet turi klijuos. Jo, tai gerai, dar aš dadėsiu. Vienu žodžiu, du. Manau, pilti reikia ir... Netgi gal dar. Nu, nors toks... Čiut, gal dar. Jisai gerai turėtų išbrinkti, aišku. Šiaip gal reikia dar nepersengti, jeigu įdėsim kukurūzo dar kažko, jis dar padrėks. Plius matai čia, kad jeigu į gylį mesi, tai jis turi būti toks lipnesnis, kol iš reikos neišėtų greitai. Eina, lygint rezultatą. Krepšinis. Šitas geras buvo. Mes irgi darom fideriką. Gerai prasiplėšė, ne? Nereiksis dantim. Labai lengvai. Man nereik patiko. Ir... Skopekso. Matosi labai stambi frakcija. Gerai. Pasižiūrėk, kiek. Pavusti. Atsakau, čia visko yra. Man tai labai šitas patinka, šitą vidurinę seriją. Tu prasme, nieko nereikia tas į virš, žinai. Žiauriai. Dėj. Jo, aš irgi galvoju, kad reikia dar visokius spalvyčių dadėti, bet nieko nereikia, viskas yra vieta. Viskas. O tas ir smagu. Kągi. Drąsiai vieną, prasukai, kitą, jau aš patikrinau. Gerai, man jau va, paprašiau viskas. Tau jau pilk visą, jau pasak. Virtuvė mūsų, va, virtuvė. Kibirų pridėta puodų. Čia pas mane po vieną kažkaip jau. Limpo. Sėkdu, nu, matai. Tavo lipnesnis kažkoks. Žiūrėsim. Gali būti, iš tikrųjų. Jie gal kažkoks. O dipų tai visų šitų dėsim. Nu ir viskas, jeigu gerai jau prasukai, paliekam, tegu jis brinksta. O mes einam vietų ruošim. Einam vietų ruoštis, paskui susitvarkysim čia viską. Pasidarysim staliuką. Įsipilsime arbatos. Arbatos įsipilsime. A, tai man reikia išlyginti vieną rezultatą. Davai, pastovė vietai. Oje, lygo visų. Du. Laimės tas, kas daugiausiai šiukšlių pririnks. O čia dabar darom varžybas, einam rinkt šiukšlių nuo kranto, kuris ne mes palikom. Žiūrėsim, koks rezultatas gausis. Va, jis kelia. Žiūrėk, karšis. Karšis turėtų būti pagal viską. Nu ir kas ten tokio? Traukit, nenervuokit. Reikia bent žuvį pamatyti. O, karpis. Karpis. Nu, čia mano redardą dabar skaitysi žuvės. Mano. Nes aš nuvuoju. Jo, ką. Imk va, ištrauk pats. Nu ką reiškia vietelė? Vieta gal ir gera? Dar nemaitinė, jau pirmas karpiukas. Netikėtas svečias. Ar tu toli metai? Ne. Net nešėrim. Nedidukas, bet gražu. Nemano. Pasidėsiu. Sazdanas. Sazdaniokas. Karosas atrodo. Ne, karpiukas. Ne, karpiukas, jo. Ir sazanai biš palgesni tokie būna. Jo, sakau, kaip karosas. Kaip gybridas, karpio ir karosas. Jo, sakau, kaip karosas. Ne, vienas sazanas. O, matom, ruošiasi vyrai jau meškerytės, valos viniosis. Nusipirkau valos. Du. Va, žiūrėkit. Specialiai dugniniai meškeriai. Skestantis, sinking rašo. Pažiūrėsim, ar ten sinking ar nesinkina. Ar sinkina ar nesinkina. Bet daro, vis matyt. Nuvardyt ar rudą. Nu, o tu bandėjai? Jo, dabar žiūrėjau į pasakymą. Ai, tai jau gaudi? Jo. Ir gerai, ne? Taip. Tai gerai.
Prašau, skęsantis vaizduomas. Viršios sistemą. Tai va, Virgis nori pamatyti, kaip aš susirišu. Aš einu pažiūrėsiu. Tik reikia, aš gaudau su fidergamu. Fidergamu. Jo, reikia pasiruošti. Na, tai žvejybai čia lengvai, kai išmoksti susirišti gumas, tai nėra kas veikti. Vienu žodžiu, reikia prašyti Edvas, kad mums surištų pradžiai pavienu. Tai karabinas, jau čia kokį norit galit naudoti. Aš naudoju be užkarpėlių, kad kuo mažiau painiotus. Tai va, prakišam pirmą šitą. Paskui, ką amortizuotų, kadangi didelė šeryklas, tai dar kad nemuštų į mazgus. Ai, stopariuką. Gumuką. Stopariuką. Na ir kadangi esame susirišę gumą. Kadangi mums suriš, turbūt ten... Užalau sieną paprašysim. Nesakėk nieko garsiai. Aš taip paspaudžiu karaliuką, kad sumažinti. Padidinti skylalį. Skylutę. Nu tai va. Dabar atkarpą pasidarau. Ja, manęs klausia yra, kodėl aš nedarau. Negalėčiau da gal dabar kas atsakyti. Kas vykės po to? Ne, nu kodėl aš nesurišu čia o prie pat. Aha. Bet nežinau, aš taip įpratau čia. Ir man patogiau. Pasiėmė atkarpą. Padarai aštunkę. Ir visi. Tas... Supratot? Mhm. O, viskas. Iš karto aišku. Viskas surištų, nukirpita. Šiandien Edvardas pareigas gauna jo, ne? Sistemų ryšėjas bus. Jis, matau, turi visokį. Aha, gudrai iš čia mum pririš. Ne, viskas tvarkoja. Važysim gaudyti ešerių, aš jam ryšiu. Ten tik vienas mazgas. Metodė aš rodysiu, kaip reikia. Dabar tą gumikę partempi atgal. Taip ir turi būti, ir visi draugiškai. Vienas, kur esam stipresnis, to ir klausom. O, kad į karoliuką nedaužytų. Ir kad sumažinti tikimybę sulaužyti karoliuką, uždedu gumikę. Ir viskas, šeryklą čia pavadysiu, sistema padaryta. O kaip atidžiau susirišti šitą šeryklą, tai va čia kažkur nuorada bus. Į mano skirvytės video. Ai, teisingai, tokį buvai padarė. Jo, bet irgi buvo žiūrovas, kuris taip kažkaip paklapą sakė, kad ant juodo stalo ryšau nelabai matė, tai ateityje galbūt perfilmuosim. Kaip... Iš tikrųjų, perdažysim tą stalą, gal baltai. Namuose tą stalą reikia perdažyti. Jo, ką tai dabar pabandom 90 užsimest. Nu, gumelė turi būti žemiau. Šeriklis. Labai gerai, iš tikrųjų. Faina sistema. Kiek aš čia trukau? Nu, tai kai čia dar mum 5 surištų. Greitai, čia 15 minučių ir visi. Gerai, kad pasakė, kiek aš čia trukau. Kiek aš čia trukau, sako. Sakysim, tik jūs surišk, kiek čia truks. Vyksta dyperio gelbimo operacija. Maris normaliai varo. Vis gerai, ir eina į tą pusę. Varyk, varyk tiesiai, jau nedaug liko. Nu va, žvejuosiu su trim meškerėm. Aišku, jokaujam. Čia vyksta komandinis darbas. Čia geriausias stovas pas mane, visi neša dedasi, žodžiu. Taip, dabar aš užsišėriau savo 30 metrų. Sušuoviau tikrai didelį bliudelį. Dėjau įvairių kultūrų. O kaip Maris va, su tokia šeryklą. Maris irgi dabar kažką vargsta čia. Apsisuko tau galūnė. Kiek žadi pusę kibiro suleisti? 2 kg su pusė leisiu. Suleisiu, raisiu ramiai. Ramiai, kaip sakoma. Pavalgyti eisiu. Šiek lygai kept, nu tai kągi visą dieną. Nuo ryto, dabar jau 2 valandas, atsiprašau, dienos dar nevalgės, dirbam, pjaunam. Metam. Matos jau tiesiog akysia kūst pradėjo. Jau net antakiai supūdo. Nu, pažiūrim, o, jau, ir ten skrenda. Va, klipsiu, kad aš 36 metrus jau kinu. Jo, skirtingai svarom atstumais. Nes kadangi srovėjai tenais, Edvardas, žuvis vis tiek, mes taip įsivaizduojam, stoviu prieš srovę, tai Edvardas 30 metrų, tada aš išeisiu į 36 ir Virgis išeis į kem 5, kad vienas kitam neusidarytumėm tiesiog valais metimo, žvejybos gaudomas vietos.
Paskui matysim, nu čia mes taip galvojam, kaip gausis, taip gausis. Na buvo, suvažiavo jau daugiau mūsų žmonių globos susitikimą, apsižiūrėkit, kas dar atvyko, pasisveikinti. Ką Virgis darai čia? Nu va, ruošim biškį maistelio žuvytėm. Reiks irgi pasišerti. Bet jo Virgis turi vieną hibridinį karpį. Jo, invazinį. Galvojom, kad sazanas, bet... Pirmas metimas be užšėrimo, va, yra. O baigi pašersim, turi tai daugiau. Jo. Tai vat. Ką mes šiada turim? O, turim šuniukų. Sveikas. Labas. Pasisveikink. Labas. Nu ką, kaip tau suplūdė sekas? Nieko nekimba nieks, nėra žuvies. Plūdė ant krantą. Karpių be proto. Karpių be proto. O normalių aukštų nėra. Tai pažiūrim, kaip čia atrodo mūsų. Edva, duokit Giedriui varti maikę, kaip pradėt. Va, turim šašlykinę jau užkurtą. Tai stalas mūsų gausus. Netgi lentelę turim firminę žvejybą su stiliumi. Ir dar turim drauguose Vyko Vilius su valtim. Varikliukas paruoštas. Spiningai, valtis, žodžiu, visko čia pas mūsų šiandien pilna. Ir spiningas, ir plūdė, ir dugninės. Tai va, užkasim ir eisim rimtai žvejot pasistiprinę. Buvo grįžo Vilius, jau pafilmavau tavo valtį, tai ką bandysi pagauti šiandien? Išrūna, oras toks per debesį, tai turėtų būti tinkamas, aišku, pasikeitimai staigus, bet bandysim, šiaip žiūrės, matom, jūdų pakrantėje, tai gal kažkas ir papuls. O ešerį konkrečiai? Ešerį, starkį, lydeką. Gal šamo vakarieniai? Tai jau čia kaip... Kaip dievas duos. Gerai. Ką čia tu, Mariau, darai? Veriu. Na, čia kažkoks stebuklingas šašlykas, girdėjau, bus. Stebuklingas bus. O niekam neišduodi receptą? Išduosiu. Jeigu norėsite daug svagūnų, daug mėsos, druskos ir pipirų. Bet nesakysiu, kaip laikyti. Ne, iš tikrųjų labai paprasta šio receptas. Kaip ir sakiau, mėsa, svogūnas. Na, iš šios laiką mėsa turėtų įeiti? Svogūnas, minkština mėsa. Ir aštrioji paprika pagal skonį, druskos irgi pagal skonį. Ir viskas. Padarai šašlyką ir jokius šaldytuvus į nieką. Žodį viską palaikai. Tiesiog kambario temperatūrai. Palaikai. Kokias, pavyzdžiui, 12 valandų. Šiuo atveju pas mus jau gaunasi, užmarinau vakarą apie 8. Dabar turim kiek 4 kažkur, ne? Pusė 5, jo. Pusė 5? Nu tai va, tai jau kai 24 valandų. Tai gerai, lauksim, kol iškeps. Kepsim. Gražiai vaizdas. Į žalio darosi keptas. Gal kavos turi? Pavartam. Kepsim dūdelę. Gamtuoj. Žiūrėkit. Pabandykit kada. Va taip va. Nerealiai skanu iš tikrųjų. Labai faina.
Valščiuko neturim, tai nėra kaip palyginti. Kas yra? Žuvite, įsimėte. Mes donytę kepam. Jo, su žuvim šį vakar nelabai kažką. Kol kas tai yra. Nu. Yra. Ai, nu bendrai amplūdės kemba virgi. Jo, šeriukus traukia virgis. O mes ir galda, o ant nakties načnykų sodinsim. Bandysim. Biški tokia sėslesnė žuklė. Sako, maisim prie stalo visi pavakaroti. Nu. Danytės, galbūt ryte pasijungs žuvis. Danytės, va. O, žiūrėkit. Gražiai. Labai gražiai. Namie taip nekepa. Niekas. Ant keptuvės. O čia labai bus. Dėl to, kad šiai čia dujos. Taip, taip, kad dujos už tai. Ir turim va čia sako, esam paruošę. Esam pasiruošę druskos. Ir maisto. Pabarstysim. Ai, bus skanu. Bus labai skanu. Kepta duona. Ir laužą turim. Kas daugiausiai išneka, tas tris česnaką, man atrodo. Net nekrūs. O jo vardas kas? Liutaus. Ką jau ten valgai, vėl čipsis? Kas darbas? O, receptas mačiūtės. Česnako patrint reikia. Visko. O, prie duonos dar turi būti irgi, žinai, duona, druska ir... Tai yra druskos, visko ir daugiau nieko. Ir sliekų. Dar šilta viską, vaisim visiem pavaišinsim. Skanu vienam modeliukai. Nu tai gamtoj viskas skanu. Prašau, apkepusi galit, neapkepusi. Vau, vau, vau. O. Ačiū, ačiū. Prašau. Ką dar užkūrėjus? Į tą paėmk. O. Jeigu trūksta česnako, dar galėt pasi česnakuot. Kibimo. Naktinės lieko. Naktinės lieko pirmas kibimas. Ir tuščia. Nepaspėjom. Vedžiokit, kiek hebro subėgo. Visas krantas, visas akvesas suvarė. Bet gaužiai gerai. Gerai varė. Mhm. Nu nieko, bet pažiūrėk, aš čia daro. Nu. Judesys atsirado. Belenkoks. Tai čia panašu, kad išėrys dabar išėjo. Na ką, naktinis kažkas. O, kažką turim. Tai kas pagavo žuvį? Liutauras, tai jeigu ne Liutauras, tai... Bet žiūri, taip sunkiai, jai? Kašiukas. Karšis? Kašiukas? Ar šamukas? Kamukas? Kamai prasidėjo. Aha. Uuuu. Liu, kamukas. Žiūrėk. Aš jį pagavęs. Tai taip, nu pasirodyk, kokį pagavai. Geras. Ateik, nu patinsim. O kas užkirto šamą, o taigi buvo. Va. Bečas mūsų. Kol dėdė įsirenginėjo mėgamąją vietą. Nu pakelk už ausų imk. Išsakyti bus. Bus paprasčiau. Bet tai va, matai načnyko? Duobėjai. Ir šamukas. Gal ir gaudysim toj šamukos panašu, kad tai jam va. Nu, Liutaurai. Eik, mūks prisivalgęs. Eik, nusipoti plauksiu. Bus galiu. Ten kliovas kažkur miške girdžiu. Kliovas miške. Va. Pusi tai gerėjo. Šama. Nu, kol kas rekordas šamo. Nu. Aha. Padariau fotkį. Gražiau. Pašviesk. Paleisk. Auk didelis. Į krantą visgi lipo. Jo, jis nori atgal. Jis nori atgal, varykį. Žiūrėk dar kartą.
Sėk atgal. Jis gal viškį dar žiūrį pasimetė. Išėjai, išėjai. Ava. Dar pagalbės. Leisk man užmesti dabar. Gražiai šia. Nu liuks. Jau judėsi. O, duobė. Tenai stojim. Tenai stojim. O čia va taip. Saliuks. Visko turim. Laužiuks. Nu ką. Tvarkingai po truputį savo sėdim, žiūrim. Šamuką ką tik pagalom. Sai smagiai. Hebra buvo išplaukę, o Vilis susimo su spiningais ir nieko gero nekybo. Tai va. Tu kybimai dabar naktinės lieko. Įdomu jau. Jau gerai. O turim dabar 10 valandą vakaro. Matysim, nu mes dabėje esam, nu ką, žinau. Tai pradėjom galvot, kad nieko nebelieka kito tikrai dėt nušnykus ir lauk šamo arba ungurio. Kažkas tokio. Gaudom prie artimesnės brovkės. Metimas apie 25-30 metrų. Tai va. Visa žuvis, jeigu visi judėjimai, tai kiek matom, vyksta kitam krante. Kažkaip taip. Nieko, bet va turim. Jaunai žvėja, kuris pakirto šamą. Patenkintas vaikas. Na, gerai, kad sėdėjom. Jo, žiūrėjom. Prieš tai, kad praleidom kebimą. Taip, tai jis patenkintas labai. Reiškas, turėsim daugiau. Turbūt ateis, gan anksti atėjo, jo. Aš irgi visi persirišiu pavadėlius visko, susimėsiu visai kitaip. Tai va, o čia va, vyrai dirbo. A, jo dar nepaminėjom, kad Simas prisijungė prie mūsų. Taip, atvažiavo Simas. Nepakalnavom dieną. Tai dabar jis daug, labai daug kalba, nu tai aišku, mes nuo ryto įsikalbėjom, o jis dar ne. O jis ten veiksmą turi, jeigu ten kalą, ten kuolus kišais, ten kažkai. Krūvų reikalų. Tai va. Nu, o mes atvaisim, arbatos atsigersim. Nėra čia ko. Čia buvo leikų šokių lūkinių. Sodas buvęs kažkoks, reiškis. Gerai matos. Kas čia yra, Mario? Ant stalo dėsi, ne, biškiai? Lietuviškiai aštunkojai. Va, ir ką čia gaudysim? Nu, kojytės. Kojytės turėtų kipti, ne? Esmė, kad jos nuvalgo galiukus. O tada jau... Tai tada jau gaima karšis normalus. Arba šamukas. Arba šamukas. Okay. Nu, mes taip gavosi, kad... Kaip jau ir minėjom, ta prasme, vietą rinkomės kaip. Grinai Google Maps, kad patiko krantas ir atvažiavom ir apsistojom. O pasirodo, kad čia yra duobė. Ir duobė labai didelė. Ir nu ką naktį duobėjai gaudyt? Patys suprant. Šamą arba dar gali starkis ateit. Bet starkis ir tai dar išeina į šitą. Į. Kitaip tariant, netgi į sėklių. Tai dar gal ungurys jis gali koks ateit iš tikrųjų? Gali. Tai bandyk gerą šamą gaudyti. Važiuoja. Nu, duodam apšvietimą. Maksimaliai. Į meškerės viršų. Maksimaliai. O? Į meškerės viršų, meškerės. Sviečiu. Nefokusuoja taip stipriai, kaip jūs galvojat. Atrakyje gaupruošį pasimti. Ne, tai viskas gerai. Tada į vandenį viską maksimaliai. Tada. Nu, yra, ne? Šamuks? Kaip manai? Gerai. Bet pakybo gerai meškerį. Ungurį nesutraukęs. Gerai pakybo. Daug ar jau meškerį. Viskas va čia važiuok. Va, apšvietimą sukoncentruojam į vandenį. Ir žiūrovui, kad parodytumėm, kas čia dabar vyksta. Bet va, istorija, ne? Bet tu ilgai pumpuoji. Nu, aš visada neskubu. Nieko čia skubės. Žinai, ne, aš... Gali būti ir karšis pagal traukimą, kažkaip tu labai įdomi, taip žuk. Pavesk į kairę, biškį. Ne, žinok, nebus karšis. Čia bus šamuks, nes matau, kad be smūgą eina. Smūgis dar. Ir, dar? Ir? Nes man labai įdomi, virš, aš į viršų žiūriu, kad labai įdomi. Per Marius valus. Per mano valą eina. Aha. Sakau, į kairę pavažiu. Bus kuoja kokia.
kilogramų. Renka mano valą. Aš galiu paforsuoti. Mano dabar kita. Palauk, dabar aš žiūrėk. Aš leidžiu. Tavo bilį. Leidžiu. Savo meškį leidžiu. Aš tą paimau kitą meškį. Paim kitą. Vienu. Ungurys. Ungurys. Eik savo. Eik savo. Dabai. Kai gerumą. Žiūrėk. Iškrita. Dar. Šviečiam, bet visi. Fokusą darom į vandenį. Viskas gerai. Viskas. Ne, jisai išlenda. Jis aišku išlenda. Kišk. Uodegą jo. Opa. Ne. Davai dar. Dar. Dabar, yra. Yes. Palauk, dabar susidedam, kad nesusipainėtum. Nėra. Nėra. Jisai. Palauk, čia jau valų prigaudėmės. Jisai toks, jie. Žiūrėk, kaip gal per skylį įsiongą. Negi dabar man. Jo, per skylę va tavo. Laikyk dabar. Laikyk telefoną. Laikyk. Marius jums ranka. Pabėgo, Mariu. Pabėgo. Pabėgo? Iškleisti. Nepaleisti samtą. Pabėgo. O, tai nesvarbu. Nesvarbu, bet... Paleidom, ne, paleidomas jį. Eik, tu savo kiek užpuolė. Žiūrėk, surinko, davai, žiūrėk. Palauk. Dabar bičių padaro. O taip ir tas skyrius. Nu, ką padarys? O, rytas jau. Virgis grįžta iš karvių. Pameldžius jau viskas, va. Pameldžius karvės jau, va. Vieno kabu šviežio. Su kibiru. Aisim sviest. Vaciliokai. Aisim sviesto mušt. Plaksi. Griecinės darysim. Varškį paskui vyrsim. O kogė. Edvardas va stipriai dirba. Ką tik paleido didelę žuvį. Šiandien atsirado labai stipri srovė. Ir panašu, kad mūsų tas įdirbis gali atnešti kažkokių tais rezultatų. Per naktį ką, du šamukai, ungurys ir šiaip amplūdės labai vergis daug vakar prigaudė šarukų. Kažkur tepa. Vieta, kadangi nežinoma, bet tai... Bet šiaip įmanom, ir arčiau kranto kažkaip ta žuvis visą suėjo. Va. Bandom. Šiandien kiek naktinių sliekų dedam, tai tik tai kažkas patampa ir nuvalgo. O mes eisim dabar virsim, va ką virsim. Arbatėlės įsivirsim, kavytės atsigersim. Dar šašlyko pasikepsim, nes turi... Likusio. Dabar va vyksta va. Va toks puodelio. Vandens puodelėje kaitimas. Nu, patraputį. Tvarkomės ir dar žuvaujam. Žiūrėsim. Gal dar kažką pagausim. Reikia eit. Judam. Va. Parodyk. Kažkur, čia geras. Kaip apgavo visus su tokiu ašaruku. O bėgamės įdirbt, atėjo žuvys. O čia jau atėjo. Einu kept toliau. Bulbų. Kepam bulbas. O. Virgis. Virgis on fire. Prisimetė tų meškerių. Nesuprantu, jisai matyt, tu... He, geras kažkas, geras. O kur šitas? Ant savo eina, Mariu. Paimk fietą. Meškerė gerai palinko? Nu, gerai. Eik. Žiūrėjim. Brisk. Eik, kas brisk? Kur brisk? Apsik... Darbai atvaiduok. O, išėjus,
Čia, daug atėjai. Damukai. Čia bus gerai, kad... O, ai, užpil. Taip. Apsisukęs. Apsisukęs penkis kartus. Aplink savo. Apsisukęs penkis kartus. Nu. Jėzė. Nu va. Karasik. Nu jo, jis apsisukęs dabar tikrai. Nu. Gar. Gražus. Ant sliekelio? Sliekelis? Ne, meluoju. Matiliukas ir dzikelis. O, tu matai. O mes čia sliekos, su sliekais gaudam. Sukeitė masalą tyliai. Ir partinė distancija. O va. Visai karosas geras. Pagavai paleisk? Nu tai tai. Oba, kaip gražiai. Pasima, žiūrėk, tarkuo. O. Visas šobla atbėgo. Nes Simukas. O, geras kažkas. Plūdė, plūdė, plūdė iš čia. Ei, čia reiks brist, matau. Trauk, trauk savo virgelį, arba guldyk ją ant žemės. Valandą guldyk ir viskas. Bet tik užmetė, ne? Turėjo atgal, ne? Ant kukurūzų uždėjau iš karto, nes kukurūzų. Karpys. Jau matau karpį. Ištraukimo matas. Karpį. Geras, ne? Arba tu tik maudysi, nieko. Tai va, reikia dažniau maudytis. Vienas įsimaudom, vieną žuvį pagaudom. Blogiausia, jeigu nuėsi žolės. Bet čia jis netoli, tai neturėtų įeiti. Tu? Aš nenoriu judyti. Tu nejudyk, tu paguldyk. Ne, jisai po manim. Ten. Ai, po tavim? Jo, tai perik per jį ir ištrauk. Iškelk aukštai. Simai, tu paik į dešinę, o jisai tegu iškelia aukštai ir viską. Kad netrukdyti. Aš galiu palaukti tau padėti paimt. Lamb yra reikalų. Geras? O, jau ranka paskauda. Pažiūrė. Tu moki? Nebėra. Nu, jėjo. Ai, tu savo. Su pavodžiu, žiūrėk. Ne, ir padėti. Ir? Aha. Bet geras buvo. Geras buvo. Geras, geras. Geras. Gaila, kad neištraukti. Vieną kukurūzą žadėjai? Ne, du. Vieną kukurūzą ir du dikų paskutau. Pabandom visi gal taip? Nu jau dabar jau reikia. Dabar dedam. Dabar dedam visi tik kukurūzų. Simai, daug kukurūzų. Davai kukurūzų. Va, įsidienojo. Ir prasidėjo. Nusimiai? Veiksmas. Ir pasirodo visą naktį ne ant to gaudė mums kuriai. Ei, karpys. Karpys. Lauk šito turi meškerį irgi kartu mano. Karpys, karpys. Ar gerą turi? Gerą, gerą. Tai matai, pažiūrėjau. Tai karpis. Įdomu dabar. Karpis, karpis. Ar kartu turi... Tu tiesiog nuleisk valą, paguldyk meškę ir viskas. Guldyk ant žemės. Paguldyk valą ir viskas, bus gerai. Čia karpininkų paprasti dalykai. Paguldai valą ir... Ištrauk. Ne, ne, jo, viskas normaliai. Ne iš toj pusėje, ne? Viskas guldau ir aš. Tu simu guldyk, va taip, taip surengs valus. Nežinau, kartu į man. Guldyk reikia? Guldyk, guldyk praeisis, tai paguldyk. Nes jeigu užkelsiu, galiu nukirst valą. Nieko nedaryk. Tiesiog paguldai meškį ir... Du. Tarpis, tarpis. Čia gal atleist valą tiesiog reikia. Kad neduot nuo meškirė, kad nebūtų stempus. O, liko prasų. Palauk, turim. Nors pamatyti. Samtelį turim čia. Turim. Nu, antras, kai tik kiek čia, 10 minučių bėgiai. Nu. Kukurūzų. Vieną nusileidu. Va, grinai, žiūrėk. Du kukurūzų ir dzi kukurūzų. Na, aš taip pat lygų. Va, va. Atradom, žiūrėk, ant ko eina, įsivaizduoji. 12. 12.
Živaja. A ne skiriasi žodžiu. Matau, matau. Viską matau. Kartenas. O. Neikia žodžiu. Nu, dabar tikrai vėl graipsi pražiūrė. Ar čia karosas baisulinis? Ne, kartu, matau, da raudono odėgą. Ne, nesuprantu. Sazaniau. Sazaniau. Nedidelis, bet taršus. Nu, tai jie stiprus, tai jau pėdė. Ir skirvytė tokia. Traukio blamą. Tu nuėk pas jį. Matai, kad jis laukais. Atatatatatat. Opa! Pagaliau. Stiu, kad aš mogu sukraipštų elgtis. Vakar netrodė. Vakar buvo vakar. Vakar buvo vakar. Nu va, gražuoliu. Bet tai matai, ne ant to gaudėm visą reiškia laiką. Pažiūrėk. Gražus. Nu. O. Gražus, gražus galiu. Rankės. Ate. Gražiai nublogė, nu, klieto. Labai gerai. Kas pasirodo. Tai yra čia tų žuvų. Gerai, dabar bus. Šitas geras. Darimui. Nu, kažką vis tiek, kažką. Nu, tai viskas, ta dabar gera nata. Ta gera nata galima čia supranti po biškį ir pabaigti. Na tai ką žiūrėk, ungurys, šamukai, ešeriukų. Ešeriai. Ešeriukai. Karosas. Karosas. Nu, karpis karosas. Visi po biškį. Karpis karosas. Nu va, prisivežėm kotelių naujų. Galit pažiūrėti kokie. Nitrum Bomber Symphony ir taip. Tai jau dabar biškį visus pačiupinėsim. Klasės skirtingos. Mūsų mylimiausia yra tikrai nebrangiausia. Mano Symphony mylimiausia. Dar pasiėmiau Bomberį pabandymui. Na, ne pabandymui, tiesiog nusipirkau dideliam gramam. Kiti ko tai yra Nitrum Edvardo. Ir šitas Edvardo. Šitas yra brangus. Edvardas pinigų turi, tai jis prisipirka. Brangiau. Žinokit, ne pinigai žaidžia. Ne, man simfoniukas iš tikrųjų. Simfonija, aš turiu 360, gaudau karpių žuvytę laiko, ko puikiausiai. Marius bandys šiandien savo simfoniją čia nais nemune, pasižiūrėsim. Jo. Jeigu srovės nebus didelės, tai... Pabandysiu. Ne, jinai aišku yra lengviausia klasė, 75 gramų, bet jeigu tikrai laikys, tai aš tikrai ją gaudysiu, nes lengvutis viskas, nu jis nerealis. Tai labai lengvas, labai smagus. Gerai metai, gerai žuvį laiko. Už tokius pinigus, tai aš tikrai... Jo, šit. Aš žiauriai patenkintas jau. Geras, geras. Ir netgi galiu pasakyti ir žiūrovui. Ta prasme, reklamuojam, nereklamuojam, kai kam tai informacija, kai kam gal čia reklama, bet šitą seriją aš žadu susipirkti visą. Konkrečiai, iki 70 gramų, iki 90 ir iki 120. Nes man labai patinka už tai, kad pigu, nėra gaila mest, kai nusipirki už 200, tai atsargiai tenai darai, o čia šveitai, nu luš, luš. Liaunas kuotas šiaip tikrai. Luš, luš, yra, gal sutvarkysi, jeigu ne pats kai. Aš šiandien gaudysiu nitrium kuotų. Jau ne vieną žvejybą žvejojas, tai didelis žiedas, alkūnė irgi, gan ilgoka. Žiūrėk, pažiūrėjim, dėdamu. Nu, matai, va, o kiek truks. Nu, bet tavo iki visai. Užmetimas iki. Ne, tai jo, tai. Už 90. O tu jūsų laužiu. Smūgiam atsparus, kaip matom. Šitas nitriumas iki 100. Iki 100? Bet rezervą turi, tai 100. Nu, važiuok, bomberis iki 100 apiam. Pažiūrim rankinas. Vieno, da mano trumpesnė. Iš pagailėjų. Kaip bomberiai. Bomberis biškį. Tuo geriau. Jo. Kuo galingesnis kotas, tuo gal yra... Smagiau didelę rankiną, nes petis, žinot, duot kaip meti.
O tai va, padedi kitą ranką, petis geresnė. Lengviau mesti. Nu, o šitas daiktas? O šitas nedideliai suroviai ir stajakui tolimesnėm metamom. 90 gramų. Toks blankas sutvirtintas, grinai, kad užsimestų. Tačiau brangi serija, tai iš tikrųjų gal ne visiems perkamas dalykas, bet... Bet... Jis 200 nekainuoja. Vis tiek, nu, kai važiu simfoniukas 7 eurų, tai jisai kitas reikas, nu, čia 3 gali simfonį nusipirkti arba šitą vieną. Bet tik vis laiką aš sakiau ir tikrai žiūrovai visą laiką, ne meškerės gaudo žuvį, gaudo žvejys, gaudo sistema, teisingai pasirinkta, kaip sakoma, taktika ir tiesiog brangesnis daiktas, lengvesnis daiktas, tai yra jūsų patogumas. Galim pagauti ir su pagaliu. O su šitą meškerę bus viskas kitaip. Nu, va, paimkit pagalį, žvejokit ir fiderį. Ir tas, kas galit, ir kaip... Nu, čia yra, grinai, dažnai gvildenamas klausimas toks, kad ai, prisiperka brangių meškerių. Tai tikrai ne dėl to, kad jeigu galvojat, kad nusipirkot už 300 eurų meškerę, jau čia jau jums karšiai kips. Nieko jie nekips, tai patikėkit manim. Jie kips taip pačiai kaip už 20 eurų meškerę. Tiesiog jūs už 300 nusipirkę, jūs ranko jos nejausit, jinai bus lengva, jinai bus geras metikas, jinai jau bus inžineriškai, kaip sakoma, žiedelį išdėstyti, bus apgalvota. Nu, čia tame visas reikalas. Kaip ir žvejuot, galima ant kibiro, galima sostę. Jo, aš dar durt norėčiau, jeigu pradedat žvejuot ir tikrai nereikia tų brangių kotų. Pavyzdžiui, kai tas simfonis... Burbulai, biškį pertraukus. Jau šitas gaudo. Vaidam burbulai, pažiūrėkit netuot. Gerai, užteks išnekėt, aš danerytas neprisipu. Dadur. Porą dadurų. Nes užmėsim, pažiūrėsim. Noriu pasakyt, kad pradžiamoksliui simfonis, tai čia ledas yra kotas tiesiog. Mokinsiesi šiandien žvejoti. Man ir ne pradžiamoksliui ledas. Man ir taip gerai. Ne, man jis labai tikrai patinka. Aš ir varžybose gaudau su šito simfonį be jokių problemų. Ypač kur nedideli atstumai užmetimui, tai 30-50 metrų kaip patys mėtėm. Bandėm jokių problemų. Tai tikrai. Žodžiu, rezume. Taip pradėjo burbuliuoti. Va, tiesiai. Pažiūrėk, čia reikia mesti atstumą. 30-50 metrų. Vienu žodžiu, einam dirbt po to. Žodžiu, ko tai geri. Geri. Įsipili dar geri. Paskai įsipilės dar ir geri. Va, virgelis. Traukia. Daiktų savo besikraudami. Kukurūzas vis dėl to dirba. Mes per vėlai atsirinkom ant kogaudį. Atsirinkom per vėlai ant kogaudį. Ten surodama kukurūzą. Čia bus reikalų. Šamas ant kukurūzo. Och, tai tau. Taip va. Labai gerai. Ačiū už pagalbą. Prašom. Nu, taip va. Nu, kukurūzas. Kukurūzas dikutis buvo. Toks sumuštinukas. Nu, padražyti nuo ten traukyti nori. Tuoj. Nu, tokio. Nu. Baks, baks tik tai. Baks. Parodykite. Prašau. Va, vėžia žnyplis. Ant šito mes dabar šamas gal geras. Baks. Simas maladėt, jisai kriauklių prigaudė daug ir važys ant galo bonusas. Bonusinis vaikas. Ant dugno atsisėdo. Čia kažkas. Tai kas, čia gali eit ungurys? Čia nedidė. Šiaip įdomi eina, ne? Tik tai pasirodė, supranti. Bet va, antrą. Ne, čia nieko. Va, jie. Kas ten užkibo? Va, atėjo žuvis visokas. Va, Jėzus, kojautė. Kojautė. Pašėlė kojautė. Tai ką, žiūrovai, viskas turi pradžią, viskas turi pabaigą, mano čia ta frazė, mylima tokia, ir žvejybą, kaip ir sakoma, baigiame šį kartą, o žvejybą buvo tikrai įdomi, ne? Jo, labai įvairiai. Net nesitikėjom tokios.
įvairi tokia ir pagavom visokių žuvų, kaip matėt, ir šamukai, ir sazanai, ir karosai. Ir... Ungurys dėja išsprūdo. Ungurys gyvačiokas. Ungurys kaip ungurys. Jisai taip jie ir išėjo. Ir nu, viską pagavom, ešeriukų virgis pagavo. Ir ne tik ešeriukų virgis pagavo. Vėžį Simonas pat pagavo. Simonas dabar išėjo iš kadro. sakė, filmuokitės jūs papasakyti, žiūrėjom. O tai nežinau, dabar gerai, matėte pradžioj, mes rinkomės jaukus, ne? Ir kas dabar sudirbo Nemune, tai sudirbo... Skopeksas. Skopeksas dirbo, aš jo norėjau, jį gavau ir man pasiteisino. Man medus nesudirbo šį kartą, aš jo nenorėjau, bet aš jį gavau. Sveikinam. Man jis liko. O man tai neištaunu. Kaip ir sudirbo. Tau gerai sudirbo, nes žiūrėk, buvo ir... Daug nuėjimų. Ir nu, pabėgimų, atitrukimų ir tikrai gero žuvis matėsi. Didelės, buvo didelės. Tai reiškia, viskas gerai. Sazaną ištraukiau. Kas ryte šiandien palauk? Dasakyk, aš... Ne, dariau startinių šerimą labai didelį ir turbūt tas padėjo. Ir... Šiaip vat geras, tik tai, kad šiandien gal ryte tik tai atrado ant kokim, bet tai kukurūzis. Bet tas gerai, kad ieškojom. Nepaleidom, o ieškojom, kadangi keturiese gaudėm, tai... Naktį keitėm labai iš tikrųjų. Atėjo šumai, atėjo unguriai. Prie tos paieškos. Simas malabės, jis sakė, nu, Simas ir atrado realiai. Nes mes naktį jau sėdome naktinius liekų, pradėjom gaudyti, tada atėjo ungurys ir šamas. Bandėm juos gaudyti, to pasirodo, va. Šiandien buvo vienas metimas ant kukurūzo ir paskui visi susidėjom ir daug įvimų. Po to visi kukurūzo. Jo. Toliau apie meškerę, ką aš galėčiau pasakyti, kur testavau bomberį ir simfoniją. Tai simfonija, kad ir pigesnė meškerė, žiauriai man patiko. Viskas susipirksiu visą liniją, tikrai simfonija. Lengvas. Smagus potas, tikrai gerai, metas, žuvį laiko, už tuos savo pinigus 7 eurų, tai... Jo, ir šiaip daug kotų pratestavom, no. Nevardžio, kaip čia gavom. Daug. No. Tai ta linija tikrai žiauriai, aš irgi 3.30 pasiėmiau, tai žiauriai lengvas potas ir tikrai... Šiaip tai perkrovo dariai skaitikė. Dariau, aš naktį specialiai mečiau gal 8 gramų šeryklą, plus jaukas, plus tas. Jo, biški neramiai žiūrėjosi, bet viskas gerai. Įsigandė visi žiūrėjo, bet gerai. Ne, tai tas yra tas, aš žinai, turi kažkaip tai. Šiaip nepatarčiau taip daryt, bet laiko, reiškia, turi kažkiek tiek, kaip sakoma, atsargos. Tai va, šiaip smagu, va, kai tikrai, va, gerai, dabar sako, daug tų padų susivežėm. Tik kai visus kaip lyginį, tai visą, va, realiai pamatai tą vaizdą, nes tai vieną pačiupinėjo, tai kitą, tai tą vaizdą nesusidaro. Bet taip labai gera žvejyba paros, kad gali pasėdėti ramiai, apsitart, pasiderinti, pasižiūrėti, išsibandyti ir, nu, ir įvairi galvo nereikia skubėti niekur, tai... Šiaip dar kas patiko, vat antrą dieną, dabar kimba beveik visą dieną. O reikia išvažiuoti. Kas išvažiuot. Norit vietos, galim, va. Jo, rezervuot galim. Dar galim primint, kur esam, kad Birštone. Aplink Birštone, netoli Birštone, Nemunas. Tai žodžiu, tikrai galit važiuoti prie Birštono gaudyti. Ir pagausit. Bet jau ko reikia biškį reikia duoti. Ir tą priminsim, kad čia turėjom duobę. Gylis apie 7 metrai. Jo. Ir šiaip realiai žuvis. Aš stovėjau ant išėjimo. Maras čia duobėjai. Aš gerai pačioj duobėjai, bet vat geriausia ir buvo. Ant išėjimo arba kur pas tave pas Virgį laiptukas. Ir Virgį pagilimas. O man duobėjai visiškai nieko gero. Tai geriau. Atstumas buvo apie 30 metrų. Geriausias. Jo. Naktį, tai praktiškai mano taške visi sukibo, šomai, ungurys, vis ant išėjimo sukibo. Gaunasi iš duobės, išėjimu, kas toks nedidelis, tokį brofytį. Aš dar ryte miegojau, tai Virgis išsitraukė šamą. Virgis niekada nemiega. Tai va, tiek ir reikalų. Tai jo, nežinau ką, dalyvaukit konkurse, prenumeruokit kanalą, jeigu kyla klausimų, kas neaišku, rašykit, atsakysim. Arba jeigu turit patarimų, mums patarkit, mes irgi visą laiką išklausom ir labai smagu pasikalbėti, pabendrauti, iš jūsų kažką išgirsti. Tai draugaukim, kaip sakoma, ir atė. Atė, nu kažką, atė, susimatysim kitos žvejybos. Jo.
Ta-ta-ta-ta-ta-ta. 3000.